Darbo muziejuje pradžia yra susijusi su karo istorijos studijomis. Teko mokytis VDU, bakalaure. Iš pradžių buvo tokia politinė istorijos kryptis, apie tai buvo rašomas ir darbas diplominis, na, o po to magistrantūra jau buvo rašomas toks diplominis darbas apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenę. Na ir baigiant rašyti magistro tezės, buvo gautas toks pasiūlymas ateiti dirbti į muziejų. Patys ginklai kaip karybos dalis, jie buvo įdomus visada, nuo pat vaikystės. Karybėliai, žaidimas su draugais, ten kieme ar gatvėje, taip toksai buvo įprastas mūsų laikais, tai 80-ieji, 90-ieji metai, kada kompiuteriniai žaidimai nebuvo taip paplitę, kaip jie yra šiais laikais, ir labai daug dalykų vaikėzams tekdavo pasigaminti patiems. Na ir paskui pradėti mūšius savo gyvenviečių gatvėse, miestuose, tokius įsivaizduojamus iš dalies, bet gaminantis lankus, arbaletus, kalavijus, šautuvus vėliau ir panašiai. Tai taip, ta vaikystė ir ankstyvoji jaunystėje buvo susijusi su kariniais dalykais. Toks polinkis jis buvo, aišku, visą gyvenimą. Dirbant su tam tikru rinkiniu, na, reikia tų tokių specifinių žinių, kurios atsiranda tik tai atėjus dirbti į muziejų ir jas negali atsirasti anksčiau. Muziejos darbuotojas, kuris dirba rinkinyje, jis taip pat privalo turėti tam tikrus įgūdžius. Jis kai ką turi atsinešti iš savo alma mater, turi, žinot, būti pasikraustęs kalbose užsienio, nes lietuvių kalbos dirbant mūsų darbą neužtenka. Reikia istorinių žinių, reikia karybos žinių ir tuomet jau toliau rengtis kaip specialistui, dirbant būtent tiesiogiai tą darbą. Kalbant apie ginklų rinkinį, tai jo formavimasis prasidėjo labai anksti, tai tarpukaris, tai yra muziejos steigimas ir vėliau muziejos ekspozicijos pildymas ginklais, jie aišku buvo įvairūs. Tai yra ir šaunamieji ginklai, ir šaltieji ginklai, apsauginė ginkluotė, šalmai, šarvai, kiti dalykai. Kolekcija apskritai yra gana didelė, jeigu skaičiuotume apskritai visas muziejinės vertybės, kurios ją priklauso. Tai yra apie 9000 vienetų šiuo metu, greit jau sieks 100 metų jos istorija. Bet kalbant apie pačią ginklų specifiką, ta estetinė pusė, konstrukcinė pusė, ji žinoma labai įdomi. Ir labai dažnai lankytojams palieka patį ryškiausią įspūdį. Jie pamato atviskančius tokius šarvus arba didžiulį šautuvą arba ginklą, tarkim, šautuvą, kuris yra labai dailiai graviruotas, inkrustuotas dramblio kaulu arba paauksuotas, kada istorija tampa ne vien tik tai kažkokių tai metalų ar medžio įnagių skirtų žudyti istoriją, bet kalbame ir apie žmonės, kurie jas naudojo, apie jų meistrus, apie karius, kurie jos paėmė, žygiuodavo į karą arba apsivilkdavo, ten dėvėdavo šalmus, šarvus. Tai galbūt ir yra vieni svarbiausių dalykų. Kalbant apie patį rinkinį, jis yra gana didelis ir visuomeniai iš dalies tik prieinamas, kadangi tik dalis jo yra išeksponuota. Tai, aišku, yra einama prie atvirų fondų koncepcijos ir jos realizavimo, tai lankytojai ateityje galės galbūt ne tik tai tokiam nedėlėm grupelėm, einant retkarčiais, patekti į fondus ar susipažinti su ginklų rinkiniu ar tais turtais, kurie saugome karo muziejuje, bet galbūt ateityje atsiras ir galimybės apskritai plėsti ekspozicijas, galbūt dažniau daryti parodas, kurios padės įtraukti tokius visuomeniai įdomius objektus ir jų grupės, kurios iki šiol nebuvo pakankamai eksponuojamas arba tokios sudėties visuomenė dar jų nematė niekada. Tai padėtų atskleisti tokias temas, kurios svarbios ir karybos istorijai ir ne tik. Ir apskritai galbūt būtų įdomios ir patrauklios tiek galbūt ir akademiniai visuomeniai ir plačiai visuomeniai.